gerą perdavimą. Net buvo tokia garsi kombinacija savo laikų, Jurka Graška. Taip, tikrai. Aikštelė, Jūratė, mes lyg tai nežaidėm kartu vienas prieš vieną. Nu, ta prasme, vieną prieš kitą. Treniruotėse aš atėjusi į savo vakarinę treniruotę, kadangi viena buvo. Čia buvo 23 vidurinėje mokykloje. Tai va, aš pirmą kartą pamačiau Jūratę treniruojantis. Kaip jinai žaidė, aš nesu mačiusi. Bet aš jau tave prisimenu kaip rinktinį žaidėjai, kadangi aš jau buvau išėjus gerokai anksčiau. Antra trenerė buvo Aleksėva, tuo metu, kada tu pradėjai žaisti, o Aleksėva buvo pirmas treneris. Tu pas trenerį Aleksėvą žaidė. Nu, taip ir susipažinom. Ne. Nėra. Neturit, ar ne? Nėra. Tai va dabar reikia džiaugtis ir dėkoti organizatoriam, kurie organizuoja tokius turnyrus, kurie nori populiarinti krepšinį, kad jis visiškai, kaip sako, ne plūduriotų paviršium, bet kažkur tai banguotų, pritrauktų jaunas mergaites, kad, žodžiu, sudomintų krepšinį. Kad savo sunkų, labai sunkų darbą treniruotėse, aikštelėje paverstų gražių žaidimų, mielų akį. Toks palinkėjimas būtų. Nu, sėkmės visom, tegul rodo gražų krepšinį, nu, neišeina komandinis žaidimas, tai tegul dabar, kaip žiūrim čempionate vyrų, tai buvo, kiek visko yra, kuo žiūrėti, individualiai, nu, negali akyvą atitraukti nuo... Tai nuo vieno, tai nuo kito, pagal, aš turiu omenyje pagal meistriškumą, va, o daugiau, nu tai ką, tegul važiuoja į Lietuvą, tegul džiaugiasi Lietuva, tegul sportuoja ir tegul būna laimingi.